Sveiki. Čia kaip visada nuotaikinga laida tavo pagalba. Taigi visi patogiai įsitaisykite ir praleiskite pusvalandį kartu su mumis. Pusvalandį, kuris bus pilnas intrigų, nuotykių ir pamokų. O kaip liaudyje sakoma, protingas mokosi iš svetimų klaidų. Taigi pirmoji šio vakaro istorija kaip tik tokia. Tik žiūrėk ir mokykis. Va, šitą. Turiu tau staigmeną, ponas Andriau Žemaitį. Garsų, duok čia. Siela atsiveria pavasario žiedais. Ką? Labai čia kažkaip tose anykščiose, arba ant vyno, arba ant poezijos. Operatoriai, lipsit be ponį švakės. Klėtelė. Noriu pasakyti poetui eilėraštį. Sningas, naigės, negyvai, visos gėlės tau vienam, Baranauskai. Ne, čia ne Baranauskas sailas. Paukščiukai cypė. Gal tu jau nenervuok Baranausko? Nenervuosiu Baranausko. Geriau pasakome tai, ką mūda būtų žinom ir vis tiek poetą pagerbsim. Taip, žirblis kamine. Tupi žirblis kamine, su lapinė. Tu gali bent jau prie vyskupo, dieve mano, šitaip nekalbėti. Gerai. Ko mes atvažiavom, babžia? Čia mai tu pripiorlis, a? Mes čia pripiorlis, nes... Anykščiai, aš galvoju tave nors kultūriškai kažkaip, žinai, įvesti, bet žiūri tam po naujų metų. Ko? Arkliuko? Durnas, nors neugausiu marką. Tai va, tai... Jaunimas, tai va, kaip vaikinai, jūs pašokite iki Anykščių sausio mėnesį, nes reikia parnešti arkliuką. Nupirkau šai išgert, gal bus biški ramesnė. Ko gulėjau ligoninė. Tu laukėsi? Taip. Lėdėtus buvo privadėjęs, kad galėjau padovanos. Ką padovanos? Arkliuką. Ai, tavo vyras amžinatelisi, ne? Tu krytai? Taip. Tenai žinau, kad tėtis dangoj dabar. Kiekvieną vakarą pamojuoja per langą, tada tik einu miegoti. Arkliuko? Taip. O tai arklius labai myli tavo dukrytę. Nelinksiu. Subarinu žiauriai, aš kažkaip žinok, nemoku. Vat kai mane pagauna tikras tas toks žinai skausmą, ar man aš nebemoku nešnekėti. Aš nežinau, ką saky. Čia nieko, nieko nesakyti, reikia čia daryti greičiau viską, nes... Bet čia yra arklys, o ne žirgas. Tokia maža moteriškė. Jie to įsės. Ar tikrai turit arklių? A tu kaip kam aš meluosiu, aš ten dirbu. It's so incredible that we're alone. There's so much to be said and done. It's impossible not to be overcome. Will you forgive me if I feel this way? Kiek šitas? Kiek už šitą? Nežinau, gražiai šitą. Nu maždaug, nu plus minus. Grina krauja. Grina krauja čia? Čia širmė. Tai kiek čia maždaug kainuos? 4 000. 4 000 šito. Ne. O ta, kur aš važinėjau, tai apie 5. Šitas labai gražus, o kaip jo temperamentas? Žiūrėk, koks gražus, juodas. Ne, negražus iš arti. Gražus, kas šitas? Asilas.
Работаем? Чурек! Понюка? Klausyk, ponia, yra toks dalykas. Dėl yra, suprant, ateik, aš jau iškelti. Čia. Ką ne? Mums reikia. Už 500. Ne. Už 500. Ne. Už 500. Nu, tai už 300? Ne. Šimtas? Ne. Nu. Tai sutarim, ponė. Tai 300? Tai gerai. Ačiū. Aš jeigu jis labai išdikaus, galiu ant jo atsisėsti. Jam gal taip linksma nebebus. Na gerai, eik čia. Gerai. Tai ar tokio arkliuko jūs norėjote? Ne, mes norėjom mažiuko, kur suptis vaikas galėtų. Nu, tai ne šitas? Ne. Ne šitas? O tai koks tau arkliukas reikalingas? Suptis? Suptis. Ir atsisėsti galima, ir suptis. Gedai! Ką? Čia ne tas arkliukas mums reikalingas. Medinio reikėjo, medinio. Tai ko tu pats visus arklius važiavai? Eik iš burt medinį arklį greitai. Medinį arklį. Šito? Tai Brigitutė, čia yra tavo tėčio kalėdinio dovana. Jisai kaip pažadėjo, kad tavo arkliuką per kalėdas padovanos. Tai va, jisai dovanoja tavo tą arkliuką. Tinka didelės bėdos, žinau, kad norisi labai verkti. Bet nepamirš, kad reikia ir tavo šypsenų, reikia ir Brigitai tavo šypsenus. Nu, visiems reikia tavo šypsenus. Mes norėjom tavo šiandien priminti, kad viską galima biškį su pokštu pažiūrėti. Ir džiaugtis to, ką turi. Ar pažadė laikytis, ką? Nu, važiuok ir vėl dabar verkia. Žinau, kad sunku. Bet labiausiai tavo šypsenų tai Brigitai reikia. Žegedai, viską teisingai šiandien padarė. Jeigu būtumėt vežę arkliuką į namus, manau, kad ir mama, ir vaikas tiesiog būtų savo liūdesį užsisupę. Gerai, kad jie šiandien čia buvo su manis. Jo. Bet iš tikrųjų, kaip yra svarbu kartais, ir ne kartais, visada, kai ištinka tragedijos, tikros didelės tragedijos, rasti jėgų ir toliau žiūrėti gyvenimą šviesiai. Nes tikrai tie, kurie iškeliauja, aš tikiu, kad jiems yra daug geriau negu mums. Skauda tiems, kurie lieka, kurie netenka. Dabar, Auksė, tu turi šipsuotis dėl savo Brigitos, dėl artimų artimiesiems tavęs reikia. Reikia ne tik, kuri moka verkti, bet ir ta, kuri moka šipsuotis.
Su jumis ir vėl laida Tavo pagalba. Pasikartosiu dar kartelį primindama, jog mūsų pagalbos telefonas 1393. Nesidrovėkite, skambinkite mums. Tiek šį vakarą, būkite sveiki ir laimingi. Iki rytojams.